Pradedame iškilmingą Lietuvos nepriklausomybės atkūrimo 23-ųjų metinių minėjimą. Jos ekscelencija Lietuvos Respublikos prezidentė. Prezidente ginklo. Lietuvos Respublikos prezidente, Lietuvos kariuomenės garbės sargybos kuopa iškilmingai vėliavų pakelimo ceremonija išrikiuota. Kuopos vadas, vyresnysis leitenantas Vievesis. Sveiki, kariai! Sveikata! Sveikinu su švente! Valia! Kuopa! Įglašė! Vyt! Kupa! Lietuvos Respublikos vėliava. Įglų! Gerb! Vėliava!
Vėliava kelk! Опа! Байрта!